PNC a poner incluso distinto presidente, pero aquí tiene que meter algunas. Me han dicho que están pridas, dos en jodio Viktoro Jašinskio, vienam iš didžiojo šeimos gynimo maršo 2021 organizatorių, taip pat vienam iš šeimų sąjūdžio grupės narių. Kur Viktoras? Prašom. Sveiki visi dar kartą! Mes esame ištvermingi, jau trečią dieną visi kartu ir mes nesustosime. Šiandien atvykome prie prezidentūros ne protestuoti, bet išlaikyti palaikymą mūsų visų išrinktam prezidentui. Kaip matėme paskutiniuose prezidento rinkimuose, Gitanas Nausėda, jo ekscelencija, gavo beveik 66%, tai yra 2/3 žmonių, visų Lietuvos balsavimo teisę turinčių piliečių balsų. Ingrida Šimonytė gavo tik tai 1/3. Tai pasako labai, labai daug. Kitas dalykas. Dabar valdančioji dauguma, jie turi tą patį 1/3 balsų ir jie priminėja mums visiems svarbius sprendimus, jie pasistatė savo vyriausybę, taigi jie atstovauja tik tai 1/3 rinkėjų. Jie neatstovauja tų, kurie balsavo už mūsų prezidentą dabartinį. Taip kad yra labai labai svarbus aspektas. Prezidentas, jo ekscelencija Gitanas Nausėda, labai stengiasi, nu, jo toksai darbas, kad dirbti visiems žmonėms. Bet kadangi tas anas 1/3, Šimonytės rinkėjai ir jų klika visa, šaika, kaip Pavilionis pasakė, jie valdo žiniasklaidą, jie valdo visas struktūras, finansus, viskas yra valdoma jų. Tad, gerbiamas Gitanai, mes kreipiamės į jūs. Mes esame jūsų rinkėjai ir labai ačiū jums, kad jūs atsiuntėte savo kalbą į didįjį šeimos gynimo maršą. Padėkokime prezidentui už tai. Ačiū labai. Ačiū prezidentui. Toliau. Mes puikiai išgirdome prezidento žodžius per prezidento metinį pranešimą Seime. Ir tikrai girdime ir palaikome jo išsakytus žodžius, kad visos pusės turi būti girdimos. Taip. Ir turi būti tolerancija ne į vieną pusę. Ir vis tiek dauguma žmonių sprendžia valstybės likimą. Kodėl dabar jie laiko tą referendumo įstatymą stalčiuje? Jie žino, kad jie yra mažuma ir jie visada praloš referendume prieš mus visus. Mes matome, kad dabar susiklošiusi tokia situacija Lietuvoje, kokios nebuvo per visus nepriklausomybės 33 metus. Tarp kitko, šiandieną sueina nuo kovo 11 1990 metų paskelbimo nepriklausomybės 11422 dienos. Tai yra tikrai daug dienų ir mes vėl grįžtame istorijos spirale atgal, kai turime vėl pasakyti, kad mažumos nomenklatūrai ne. Taigi, daugumos piliečių turinčių rinkimo teisę išrinktas prezidentas turi imtis iniciatyvos, kadangi tokios valdžios per tos 33 metus tikrai neturėjome, tokių infantilų, tokių nesugebančių spręsti problemų, tik tai stumti vieną ideologiją, dalintis
prisidengia ekstremaliomis situacijomis mūsų visų pinigus, tai turi sustoti. Mes suprantame, kad prezidentas negali paleisti Seimo, bet jis gali pareikšti nepasitikėjimą ministrais. Mes matome, kas darosi ministerijose. Mes per maršą jau iškėlėm reikalavimus, kad būtų kad atsistatydintų Aušrinė Armonaitė, kad atsistatydintų Dulkys ir kad atsistatydintų Dabrovolską, nes yra visiškai nekompetentingi ir netlieka savo pareigų. Prezidentas jau tvirtinant ministrus davė išlygą Dulkiui, nes iš karto nenorėjau patvirtinti, bet sakė, nu gerai, duosim tau biškį laiko, parodi, ką gali. Ką parodė, kad jis yra neįgalus. Toliau, jeigu mūsų premjerė Ingrida Šimonytė nesusitvarko su savo ministrais ir jos dengia, toliau keliamos kainos energetikos ir jinai sako, kad nesikiš, yra visi dangstomi blogi darbai, jinai nesusitvarko su savo pareigomis. Tai gal reikia pareikalauti ir jos atsistatydimo ir surasti žmogų, kuris gali atlikti savo pareigas gerai. Kviečiame prezidentą įsiklausyti taip. Ačiū. Na va. Viktoras beveik viską ir sudėlioja. Toliau kviečiame pabendrauti su jumis, su prezidentu. Tikime, kad jisai mūsų čia klauso, girdi ir žino, arba bent jau jam perduodama tai, kas čia vyksta. Ką mes kalbame, Didžiojo šeimos gynimo maršo 2021 organizatorė ir šeimų sąjūdžio narė ir organizatorė Vitolda Račkova pasisakys. Ateikit, prašom, mergaitė. Sveiki visi! Kaip nuotaikos? Jūs nerealūs esat. Aš turiu trumpą pranešimą. Tie žmonės, kurie stovite pagal sieną, būkit geri, po 15 žmonių grupelėmis ir padarykit tarpus. Ačiū labai. Taigi, prezidentas bet kokiu atveju, jis viską pamatys, jis viską išgirs, jeigu jo dabar nėra, ar jis yra užsiėmęs darbo reikalais, jis peržiūrės visą šitą medžiagą. Nes mes jam visada sakysim ačiū už jo tokius žingsnius, kad jis parodė palaikymą mum. Kas mes? Nu, mesgi paprasti žmogeliai. Argi ne taip? Mes taip, mes esam tauta, bet už mūsų nestovi kažkokie tai įtakingi dėdės, aš tai turėjau omeny. Mes esame paprasti žmonės. Iš Vilniaus, iš Kauno, iš Šiaulių, iš Plungės, Mažeikių ir taip toliau. Iš Raseinių, taip. Mažiau, o visų neišvardinsim. Taigi, kai mes visi vykome į Vilnių, tai yra antradienį, Vengrijos parlamentas priėmė įstatymą draudžiantį informacijos apie LGBTQ žmonės ar homoseksualumą skleidimą nepilnamečiams. Ar mum reikėtų tokio įstatymo Lietuvoje? Aš tai būčiau linkusi sakyti, kad mum apskritai tokių dalykų apie juos kalbėti, leisti jiems įsišaknyti mūsų šalyje net nereikia, ar taip? Mes čia atėjome su didelė viltimi, pasakydami ačiū. Mes taip pat visada galvojame, mes dabar laukiame kiekvieno prezidento pranešimo, tikėdamėsi juose perskaityti, išgirsti mūsų pačių mintis, ar ne? Jisgi turi tuos įrankius, va, kaip Viktoras minėjo, jis gali išreikšti nepasitikėjimą ministrais,
jis turi veto teisę. Tai yra tie įstatymai, jie gali būti nepriimti mūsų prezidento pagalba. Lygiai taip pat mūsų prezidento pagalba Stambulo konvencija gali visiškai išnykti iš Lietuvos. Todėl mes labai labai šito prašome. Mes išlaikykime savo tas tradicijas, kurias mums perdavė tėvai, seneliai, proseneliai, proproproseneliai. Juk tame yra mūsų jėga. Labai labai visiems ačiū jums, ačiū prezidentui. Mes lauksime iš jo žinių. Ačiū Vitoldai, ačiū prezidentui. Dabar kalbės Didžiojo šeimos gynimo maršo 2021 organizatorius ir vienas iš šeimų sąjūdžio narių ir organizatorių. Jum daugeliu kam žinomas iš savo raštų, iš savo publikacijų, publicistas Algimantas Rasteika. Aš ilgai galvojau, kad mes išėjom į didįjį šeimų gynimo maršą. Praėjo mėno ir po viso šito purvo pilstimo, neapykantos, pagiežos, melo, lavinos, aš supratau, kad mes išėjom į Lietuvos gynimo maršą. Mums visada sako, o taigi patys išsirinkot. Palaukit. Tada kyla klausimas, kas išsirinko, kaip išsirinko ir iš ko išsirinko. Šitoj, čia pas mūsų dabar viskas vadinama demokratija. Tas žodis yra taip nuvalkytas, kaip senais gerais laikais buvo nuvalkytas žodis komunizmas. Bet iš principo nėra, tai yra tik imitacija. Visa valstybė užvaldė keletas interesų finansinių, bankinių ir politinių grupuočių, remiamų tarptautinio korporacijos kapitalo. Ir praktiškai visi tie rinkimai, kurie mums prikišame, kad mes ją patys tarsi ir išsirinkom, yra tik žaidimas. Mes renkamės iš keletos didžiųjų partijų, daugiausiai iš sąrašėlių, kurios yra finansuojamos iš mūsų visų pinigų. Visas šitas rinkiminis procesas, vadinamasis, yra vėlgi vienpusiškai nušviečiamas iš mūsų visų pinigų išlaikomos žiniasklaidos. Ir mes praktiškai pasirenkame tik tai, ką mum pakišo. O visus tuos žmonės ir organizacijos, kurios yra šiai sistemai neparankios, paprasčiausiai yra jų niekur nerodoma, niekas jų nežino. Iš jų visur yra išsišaipama, išsityčiojama ir rezultate kaip ir visada lieka tas pats. Praktiškai tie patys žmonės kaip keičiasi tik, sako, kas įvyko per rinkimus. Nu, atėjo žmogus prie medžio, ten tupi labai daug varnų. Jis išsitraukė pistoletą, pokštelė aukštyn, varnos išsigando, pakilo, labai baisiai karkdamas pasisuko ir vėl sutupi tos pačios varnos į kitą medį, tik truputį kitaip. Tai yra rinkimai. Dar mums sakoma, kad čia yra labai daug tarptautinių grėsmių. Jų tikrai yra. Tačiau valdžia labai tuo argumentu tiesiog stabdo ir eliminuoja iš žaidimo visus jiems neparankius priešininkus ir dangsto savo padarytus darbus užsienio grėsmėmis. Taip praktiškai daro visos diktatūros. Dabar
dabar po pandemijos chaoso, sukeltų chaoso ir po pandemijos, pavadinkime tai, psichozės, viso pasaulio globalistų vyriausybės ėmėsi žingsnių, kaip dar labiau kontroliuoti, dar labiau valdyti visuomenę ir kaip dar labiau sudaryti sąlygas, kad čia niekas nesikeistų. Ir šitoje mūsų situacijoje yra lygiai taip pat tokios sąlygos, kad tik niekas nesikeistų. Partijų finansavimo sistema, partijų rinkimų sistema, viskas yra padaryta tam, kad neateitų jokių naujų žaidėjų į šitą žaidimą. Dabar kodėl? Apie užsienio grėsmes, kurias čia mums kalba ir kalba. Tik tikrosios užsienio grėsmės iš tikrųjų ateina. Pasaulį keičiasi jėgų santykis. Globalios jėgos persidalina pasaulį. Po neomarksistinės revoliucijos kabutėse Amerikoje ji praranda patuputį susidomėjimą visi tuo, kas čia vyksta. Ir mes gyvenam būtent ant tos dviejų didžiulių jėgų ribos. Ir jeigu kas ir atsitiks, tai pirmiausia pas mus. Ir kas yra pati didžiausia grėsmė? Ir kas yra pati didžiausia jėga? Pati didžiausia jėga yra tada, kada visos valstybės piliečiai gina savo valstybę, jie yra vieningi, jie nėra susipriešinę, jie nėra pasidalinę kažkokias tarpusavį bekuvojančias stovyklas. Ką daro mūsų valdžia? Jie daro viską priešingai. Jie skaldo visuomenę, supriešina visuomenę ir ta prasme galima pasakyti, kad kas didžiausia grėsmė yra mūsų nacionaliniam saugumui, tai yra mūsų valdžia. Ką daryti? Mes ėjom į Seimą. Mes ėjom prie vyriausybės. Visur iš mūsų buvo išsityčiota, nebuvo niekas patenkinta, niekas net rimtai neišklausė ir būtų tik ieškoma, kaip kažką nubausti ir kažką pajuokti. Ir prezidentas yra vienintelis žmogus, kurį rinko ne pagal sąrašus. Tai yra vienintelis žmogus, kuris nieko nepasakė prieš šitą kylantį visuomenės judesį. Tai yra vienintelis žmogus, kuris dar nepasakė ne. Ir mes iš tikrųjų atėjom dabar ne protestuoti prie jo, bet paprašyti. Ko prašysim? Yra geras pačio prezidento pasiūlytas, bet po to kažkodėl visų žiniasklaidų nutilėtas beveik būdas. Ir to paties prezidento kaip ir pamirštas. Jis visiškai neseniai pasiūlė kurti piliečių asamblėją. Tai yra, kad nebebūtų pasipriešinimo ir susipriešinimo visuomeniai, tiesiog su ja pradėti tartis. Ir mes prašome jį pradėti su mumis tartis. Sėsti už stalo ir pradėti dialogą su žmonėmis. O kodėl nepadarius to, kada susirinktų visi, visų visuomenės sluoksnių atstovai, visi, kurie yra nepatenkinti ir kurie yra skandinami ir nutylimi, susateitų pas savo prezidentą, pasikviestų galbūt žinomus iš tikrųjų ne iš kažkokių Facebook'o rašinėlių, influencerių, bet tikrai Lietuvai nusipelniusius žmonės, bažnyčios vadovus, hierarchus, galiausiai visuomeninių organizacijų atstovus. Ir jie kas savaitę tartusi, ar tai būtų labai sunkus didelis darbas? Ar būtų labai sunku šitą dalyką daryti viešai? Visus tuos pasiūlymus akumuliuoti, surinkti prezidentūrą elektroniniu paštu, paprastu paštu. Ir tai būtų aptariama, kaip mes galime išeiti iš tos krizės, kurie tikrai yra. Argi prezidentas negalėtų, ir turbūt tikrai galėtų, išsireikalauti savaitinės valandos laidos už mūsų visuomenės pinigus išlaikomame visuomeninėme transliuotoje. Kur būtų aptariami visi šitie žmonių gauti pasiūlymai, kur būtų diskutuojama ne
kai 10-1 puola ir duoda provokacinius klausimus ir kiekviena pusė žino iš anksto klausimus ir pasiruošia atsakymus, o kiti ateina ir būna netikėtai užklupti ir parodyti dundukais. Kodėl nebūtų galima tos diskusijos padaryti nuolat veikiančią, kiekvieną savaitę visų laukiamą ir kada atsiras tokie pasiūlymai, kurie bus priimtini, kodėl jų nepateikti viešam svarstymui ir po to, naudojantis prezidento įstatymų leidybos teisę, ne tik užblokuoti mums nepriimtinus įstatymus, bet ir šitaip išdiskutuotus žmonių pasiūlymus teikti kaip įstatymų projektus. Tai būtų kaip ir pasiūlymas bendram darbui. Ir prezidentas liko vienintelis iš valdžios institucijų, kuris dar gali tą padaryti. Ir aš labai norėčiau, kad kokiu nors būdu tai būtų atsiliepta. Ilgas ir sunkus kelias laukia. Per 30 metų nueita taip toli link bedugnės, kad vienu šuoliu negrįšim atgal ir nesvajokit. Tai yra ilgas ir sunkus darbas. Bet aš tikiu, kad mes visi jį nueisim ir tikiu, kad šitie žmonės, kurie čia yra, prie to prisidės, kad šita šviesa, kuri per maršą nusileido ant žmonių, plėsis ir mūsų tėvynė gyvos per amžius. Dar truputį tie tam gale, kur prie pastato stovė, padarykit tuos tarpukus. Ir atstumus 15.